Labadiena, mėly žiūrovai, sveikinamės su jumis iš Panevežio, iš Žemynos pro gimnazijos stadiono. Netrukus čia prasidės paskutinis Oktibeto lygos 35 turo akcentas. Nes čia Viliulis, nesmugiuoja Ernestas, Eligijus Jankauskas. Tęsiasi Panevežio išpuolis ir labai pavojingas Eligijaus Jankausko smūgis į kamuolio. Mokėjus Gurba, vėl Ernestas Viliulis, perdėmas į baudos aikštelę, apsigina Suzukis, čia smūgis į vartus, bet praktiškai nežaidė. Na, galbūt po šio epizodo bus galima plačiau apie tai pakalbėti, jau baudos aikštelė veiksmas. Ir įvartis! Po rikošeto muša įvartį Panevėžys ir įvarčių sąskaitą atidaro vietos sirgalių numylėtinis Ernestas Viliulis. Geras ten buvo perdėmas iš gilumos ir po rikošeto 21 šiuminių minutę Panevėžys išsiveržė į priekį. Ir čia klaida, proga bėgti į priekį Kasparavičius, šį žaidėjas greičio turi. Kasparavičius ir Šimkevičius, visgi gaudo kamuolį Švarkauskas. Taigi tokia yra situacija, bet neleidžia man čia daugiau įsiplėsti Panevėžys. Ir Robertas Granauskas gelbėja pirmų bandymų, bet antruoju ne. 2-0, Tautvydas Eliošius dvigubina rezultatą, puikiai ten žaidė Robertas Granauskas, bet jo komandos draugai buvo statistai šioje situacijoje, du stiprų smūgiai, nuo vieno vartininkas apsigynė, bet ant pakeistas šį kartą yra Vakaris Kibiniauskas. Čia proga smūgiai Motiejui Gurbai ir kampinis. Toms dviejoms rungtynėms duoda palsėti kai kuriems futbolininkams. Čia proga smūgiai iš toli, jis yra Virpstas, pasisekė Kėdainių Nevėžiui. Kalinka gyvybinį pranašumą turi šeimininkai, klysta Suzuki, perdamas arčiau vartų ir 3-0. Grupiai Soichiro Suzukio klaida ir viena lengviausių savo įvarčių žaidžiant Lietuvoje muša Elivelto. Rafaelis Floro čia tarsi ant lėkštutės patiekė kamuolį Brazilų ir Elivelto bevargo vienu lietimu kamuolis Sarpongas į Širvį. Širvo geras perdavimas ir čia išgelbėjo komandą Karolis Rukuina. Gulevičiaus klaida, Kristianas Vaskesas baudos aikštelėje. Ir Robertas Granauskas žaidžia nepriekaištausojami, suteikta šansas mažiau žaidžiantiems futbolininkams. Imite baudos aikštelėje. Proga smūgiui, smūgis yra ir virš vartų. Floro perdėmas į baudos aikštelės kampą, smūgis į vartus. Nepasiekė ten kamuolio. O čia gera proga, Antonis Kaplydis, Vilius Kasparavičius. Kuiža, smūgis iš toli ir Virpstas. Kuiža, nespėjo prie kamuolio. Taigi netrukus pamatysime, Kužikas, jo smūgis virš vartų. Bet į krašto saugas, puikus reidas. Kas bus toliau, Sarpongas, smūgis į vartus, tiesiai į Robertą Granauską. Vienas laikas. Ir ne vienos minutės nepridėjo šiuose rungtynėse Vilius Paulauskas. Kągi, sveikinimai Panevėžio ekipai su antrai iš eilės pergalė. Rezultatu 3-0 buvo įveiktas Panevėžys.